Sveiki atvykę į mūsų naujausią video, kuriame mes bandysime atskirti tikrąjį maistą nuo feikinio. Pringles and snack day. Tikrai bus Pringles. Oreo. Ir Neo. Čia svarbiausia yra tekstūra. Antras yra original, pirmas yra feikinis. Sprite ir turim freeway. Šitas yra kaip praskiestas toks. Mažiau skonio turi. Eik tu savo. Skoniai skyrėsi, bet aš nesuprantu, kaip jie skyrėsi. Freeway ir Fanta. Pagal skardinės nieko neaišku. Easy. Fanta ir Freeway. Chewsbles, snack day. Labai panašu, žinok. Iš kairės pusės bus originalai. Okei, bravo. Jau?